Toks, kaip sakau, labai dviprasmiškas toksai jausmas po tokių rungtynių yra, nes tikrai buvo geros rungtynės, labai tenkino, kas liečia ypač antroji pusė ir pirmas 5 minutės mūsų žaidimą gynybai, tą, ką treniruojamės, tą intensyvumą, tą perėjimą greitesnį, viską tvarko, bet tos nuo 5 iki 20 minutės ta atkarpa, nu, čia turim išsianalizuoti, kaip sakau, ir nekarto tokių dalykų, nes kiekvienas po vieną kartą, kai kas maksimum 2 kartus padarė priešingai, nei yra taisyklės. Ir čia nu, norėjom laikyti labai nu, aukštą intensyvumą rungtynėse, kad tempas būtų didelis, viską naudodami savo rotaciją, tą norim padaryti, tačiau nu, negalim norėdami tą daryti pamesti galvas truputį. Trečias rungtynės iš eilės, kur gan nerezultatyvios yra. Ar varžovai tokie gerai besiginantis, ar kažkur kitos problemos? Manau, čia yra problemos dar tame, kad dainam iki situacijų, kurias tikrai susikuriam geras, ir kada reikia priimti sprendimą, ne visada tas sprendimas yra geras. Taip, aišku, šiandien irgi prametėme ir iš po krepšio, ir pasikovojo kamuolius puolime, ir porą kartų, ir ten antroji, ketvirtam ketvirtyje, ir Vycka, ir Džėjus, atrodo, iš situacijos geros, iš po krepšio, reikia tik tai įmesti, taip kad, nu, čia dirbam treniruotėse tam, ir tikrai, čia net nebejoju, kad ir tie metimai, tie tikrai įkris, negali visą laiką tas toksai, ta forma tokia būt aukštumoj, kaip sakau, nu, dabar gal truputį yra toksai sėdimas, truputį vėl ta rotacija sumažėjo, tos lygos savo padarė, tai bet polimas yra polimas, tai ta, kad gerai tu besigindamas tokias rungtynės laimėtų. Daugiau klausimų? Kur žinim, Šikšnius buvo? Kirkšnį pasitempė per treniruotę, taip kad nuo keliom dienom iš daktarai nuėmė nuo treniruočių ir darosi procedūras ir tikimės trečiadienį jau žais. Ar atsimenu trenerį tokias rungtynės, kur būtų abi komandos tik 23 kartus prasižengusios? Čia manau, kaip, nu, manau teisėjai pasirenka rungtynių kaip tą liniją, kaip jie traktuos. Jie yra labai fizinė komanda, žaidžianti kietą žaidimą gynyboje ir jeigu jie pasirinktų, manau, kitokią liniją, tai būtų labai daug tų pražangų. Mes irgi esam komanda, kuri žaidžiam, stengiamės žaisti kietai gynyboje ir tokia buvo pasirinkta. Tai buvo pasirinkta abiejose pusėse. Taip negali sakyti, taip, kad ten, aišku, nu, kaip visada atrodo, kad tave ten truputį kažkur nuskriaudžia, bet nu, aš manau, abiejose pusėse buvo pasirinkta ta tiesa.